sveikiname su jumis iš Vilniaus, čia tradiciškai Žalgirio Grand Prix šaudimo varžybos. Pradėsime be abejo jas nuo apvalios aikštelės, po to keliausime ir į tranšėją. Kadangi šiais metais mes taikome naujas ISSF taisyklės ir ko gero pirmą kartą žinovų dėmesį naujoviškas finalo pristatymas ir naujoviškas finalo atlikimas. Tai yra dvi grupės. Du pusfinaliai po keturis šaulius. Tikrai Estijos šaulių yra didžioji dalis. Latvijai ko gero gali pasigirti to, kad jų atstovas geriausiai pasirodė atrankoje, tačiau vėlgi tai yra tik vienas atstovas finale, tad jiem bus tikrai sunku. Lietuviai turi du atstovus, tačiau bent jau kvalifikacijoje jie nežibėjo. Ir jo praktiškai plojimai aidė. Sveikina jau ir varžovas, panašu, kad ir finalas baigėsi. Šaudyti nebėra. Taip, kad beliko dabar tik tai apdovanojimo procedūrą, įteikti jam didį prizą. Taip, ir iš tikrųjų liko dar viena labai, labai svarbi ir graži procedūra, tai yra tranšėja. Ir pirmasis ketvirtukas, Andrius Skul, Estija, Mati Numela, Gediminas Kiela, Lietuva ir Sepo Tornrusas, Suomija. Taip, ir kaip mes jau minėjome prieš tai, šį kartą daugiau šalių, daugiau intrigų, įvairesni sportininkai ir įvairios amžiaus ir vyresnių ir jaunesnių, taip pat kaip ir ten. Anisas Kulis beje užsitikrina šio šaudimo nugalėtojo vardą. Paskutinių dešimties šūvių prašovė tik kartą ir taip, yra geriausiai kultas. O čia matome, kad Andrius Kul ir Mati Numela keliauja į geriausių ketvertuką. Ką, antrasis ketvertukas netrukus pradės savo kovą. Čia trys Lietuvos atstovai ir tarp jų... Vienas Lenkas. Sierpski iš Lenkijos, o Lietuvai atstovauja Donatas Blaškevičius, Aleksejus Zarecki ir Algirdas Keršulis. Mes tik galime konstatuoti faktą, kad Lietuviai keliauja į finalą, kad šio pasirodymo, šio pusnulio aukščiausi rezultatai kiek geresni nei praėjusio, tačiau kaip klostys finalas mes dar išvysime. Kągi, pradedam finalą. Blaškevičius, Zarecki, Kul ir Numela. Du lietuviai, Estas ir Suomis. Dabar jau galime ramiai pasakyti Vytautai, kad Lietuva sidabro medalį turi. Manau, kad šitą nuskrendančią lėkštutę Aleksejus ko gero ir nevilties, nevilties šį scenarį. Nu jo, nu čia yra sportas. Čia yra sportas, kuris leidžia tai daryti tik sportė. Estas laimi. Estas su kuo ir sveikinam. Estas laimi, labai įtemta ir įdami kova. 28-27, berods toks yra finalo rezultatas. Ir įtemta, labai įtemta buvo kova, labai daug intrigos. Matėme, kad keitėsi pirmaujantys sportininkai, net ir paskutinėjame peršaudime. Ir maksimaliai daug įtampos, po kurios lieka sveikinti Estijos atstovą. Matome tuos oficialius skaičius. Po tris kartus prašovė jie paskutinioje serijoje ir prisiminsime, pavyzdžiui, pirmąsias serijas, ten Andrius Kulis tik du kartus buvo prašovęs pirmose dviejose serijose, o trečioji to įtampo serija prašovė net tris. Aleksejus Zareckis taip pat turėjo ir geresnių serijų, tačiau bet kokiu atveju antroji vieta nėra prastas rezultatas.